pergalė, nugalėjai daug varžovų, ar buvo sunku? Jo, buvo sunku, bet tiesiog susikaupiau, pataikiau į ten, kur reikėjo pasuoti ir tiesiog laimėjau, tiesiog greitesnis buvau. Ar rašiai šiam konkursui? Ne, nesirašiu, tiesiog susikaupiau namuose ir viskas. O susirinko nemažai žmonių, ar nebuvo jokio jaudulio? Prieš tai nebuvo, bet po kai laimėjau, tai tada jau buvo, dėl to, kad tai laimėjau. Sunku buvo patikėti dėl to, nes vis tiek čia buvo 2/4 dar metų, tai sunku buvo. Sveikinu su pergale, nugalėjai nemažai varžovų, ar buvo sunku nugalėti? Taip, sunku, bet aš geriausias tai nugalėjau. Ar daug rašiai šiam konkursui? Ne, visiškai nesirašiau, tiesiog smagi nuotaika. Smagu ir dėl to laimėjau. Nebuvo jaudulio prieš tiek daug žiūrovų susirinkimo? Per pirmą bėgimą kažkaip taip jaudulį duoda, toliau jau tiesiog nebuvo. O kaip manai, kokia buvo tos sėkmės paslaptis? Nežinau, greitis gal. Greitis gal nubėgo iki paso, po to galvai ir šiaip sėkmė. Čia tas metimas vienas gali vienam vieną dieną kitas kitam.